matom visi pasiruošę Žydrūno ir Timo dvikovai. Primenu, kad Timas vairuoja Lexus SC300, kuri turi 700 arklio galių. Padarom balsavimą. Padarom balsavimą. Kas laimės? Ar jūs palaukite truputėlį? Palaukite. Ar jūs galvojate, kad laimės Siviniška? Ar laimės Siviniškas? Žydrūnas! Žydrūnas Savickas. Čia buvo pirmas vienas atsiunčiamas, paskutinis jau. Ar bus dar vienas bandymas? Ar publika nori antro bandymo? Ar publika reikalauja antro bandymo? Žydrūnai, įsigatim, bet kad Žydrūnas apsidrado visai ramus, tai jokio parkio. Net vyrgė neįsitėmus. Nereikia šią darą sulaikyti, Žydrūną! Laikyk! Ne! Stop! Žydrūnai, galiu pamatyti aš nalaikyti? Pon Siviniška, dar vienas startas. Siviniška jau pavargo. Pasirodo, ne vieno tipo Lexus'as... Jo. Nu visi jau tokį vaizdų kanalą, ne Lexus'as čia buvo, ne Lexus'as. Žydrūnas Savickas, ponios ir ponai. Absoliutus tėvyko karo čempionas, bet ir